geri įspūdžiai, iš tikrųjų jausmas toks, kad pasijunti tartum namuose, matai, kaip žmonės myli Lietuvą, tegul ir būdami toli nuo jos, ir turbūt keletas vietų įstrigo, na, praktiškai visose vietose, kuriuose lankiau, įstrigo būtent tas geras jausmas, lietuvybės jausmas, puoselėjimas lietuvybės jausmas. Pirmiausia, aišku, Balžeko muziejus, kuriame teko susitikti tiek su paties Stanley Balžeko giminaičiais, tiek ir su darbuotojais, tiek ir su bendruomenės atstovais, kurie nori tą lietuvišką salelę toliau puoselėti, pildyti ją naujomis ekspozicijomis, pritraukti jaunimą, nes tai tampa pastaruoju metu tikrai tam tikra problema, keičiasi kartos, bet aš galvoju, kad net ir keičiantis kartoms, tėvynės meilė niekur nedingsta. Todėl ta trečioji banga, kaip yra dabar vadinama, atėjusi jau į Jungtinės Amerikos valstijas po nepriklausomybės atkūrimo. Taip, viena vertus jie kūrė verslus, jie daro karjeras, įgyja vis geresnius, atsakingesnius darbus. Bet tai nereiškia, kad jie pasišvenčia vien tik tai savo asmeniniam gyvenimui. Ir jie pamažu vis labiau įsitraukia į tą lietuvišką gyvenimą ir, tiesą sakant, puoselė lietuviškas vertybės. Tai labai svarbu, kad Lietuva kaip valstybė ne tik tai, kad nenutrauktų ryšius su jais, bet ir išnaudotų tą gerai to žodžio prasme entuziazmą ir norą būti geografiškai galbūt ir toli, bet emociškai arti Lietuvos. Tai čia turbūt ir yra jau tam tikra labai įdomi tendencija, kurią aš pastebiu, nes mes, tiesą sakant, pastarąjį dešimtmetį daugiau buvome susifokusavę į tai, kad į Lietuvą gali ateiti tik tai užsienio investuotojai, kurie kaip taisyklė yra arba visiškai užsieniečiai, arba litvakai, bet tikrai kažkokia nauja, sakyčiau, tendencija, kad jau lietuvių kilmės asmenys, kai kurie iš jų gimė Amerikoje, bet tikrai nemaža dalis gimė ir netgi užaugę Lietuvoje, šiandien taip, jie yra čia, jie dirba įvairiuose sektoriuose, IT, paslaugų sektorius, teisė, kitos svarbios šakos, investicijos, inovacijos ir jie tikrai šiandien, dalis iš jų jau yra atidarę savo padalinius Lietuvoje. Kita dalis galvoja tai padaryti ateityje ir aš galvoju, kad tai yra tikrai pakankamai inovatyvus naujos kartos verslininkai, kurių gebėjimus, galimybės ir svarbiausia ryšius mes galime tikrai išnaudoti ir priversti dirbti, taip sakant, tuos ryšius ir tuos kontaktus Lietuvos naudai. Tai šito susitikimo metu buvo pasiūlyta ir tokių pakankamai konkrečių įdomių idėjų dėl duomenų bazės, dėl tokios savotiškos susitikimų vietos profesionalams, verslininkams, kurie yra susiję su Lietuva, kad jie rastų vienas kitą, pasidalintų savo gerąją praktiką, geromis idėjomis ir, kaip jau minėjau, ryšiais su kitais verslininkais tam, kad mes galėtumėme pasinaudoti jų įdirbiu ir jie tą tikrai nori daryti. Jie šiandien vertina Lietuvą kaip tikrai labai sparčiai augančią valstybę, kuri toliau jau tikrai nebesirėmė tuo pigios darbo jėgos modeliu, jie puikiai supranta, koks kokybinis virsmas įvyko Lietuvoje ir nori būti viso to dalimi.